palaikyk mokslo populiarinimą. Skirk truputį daugiau nei 1% mokslo sriubai. Remėjas Benedikto Gylio paramos fondas. Sveiki žiūrovai, vėl 2 savaitės pralėkė, Kastytis Zubovas vėl atlėkė į studiją ir papasakos mums įdomių dalykų. 2 naujienos pas Kastytį, papasakok. Sveiki. Taip, kaip įprastai, turiu 2 naujienas, vieną iš Saulės sistemos, kitą iš už Saulės sistemos. Naujieną iš Saulės sistemos šį kartą yra apie Marsą. Marse nuo 2018 metų gruodžio dirba NASA zondas InSight. Tai yra paviršinis, bet stacionarus zondas, skirtas Marso atmosferos ir Marso gelmių tyrimams. Marso gelmių tyrimai, iš esmės, tai yra seisminio aktyvumo ir šilumos judėjimo per Marso plutą analizė. Su šilumos judėjimo analize yra šiek tiek problemų, nes planuota buvo įgręžti į Marso plutą 5 metrų gylio duobę ir ją įleisti zondą, kuris tyrinėtų, vat, kaip keičiasi 5 metrų gylyje plutos temperatūra, keičiantis temperatūrai paviršyje. Mhm. Bet paaiškėjo, kad pro Marso plutą prasigręžti yra sunkiau negu manyta iki šitos misijos ir dėl to tą zondą įleisti pasirodė, na, galbūt dar pavyks, bet kol kas atrodo nelabai optimistiškai situacija. Ten kažkoks plaktukas yra, man atrodo. Taip, yra, na, toks šiek tiek panašu į pneumatinį kūjį, kad toks turėtų va, tas uolienas išdraskyti ir ištraukti tokią skilutę, bet paaiškėjo, kad tą padaryti yra daug sunkiau. Pataikė į akmenį gal kokį dar? Gali būt, kad ir sutankėjimo plutos kokią nors tvirtesnį uolieną pataikė ar kažką tokio. Bet iš kitos pusės seismometras veikia visai gerai ir atranda daug įdomių dalykų. Seismometras, na, tai irgi tiesiog zondas padėtas ant Marso paviršiaus, kuris labai jautriai reaguoja į visus virpesius. Nemažai tų virpesių yra tiesiog dėl vėjo pučiančio, bet tai yra, na, juos galima išmatuoti ir atmesti ir tada lieka tie virpesiai, kurie ateina iš plutos. Kadangi pats InSight niekur nevažinėja, taip jis jokių virpesių nesukelia, vadinasi, visi virpesiai natūraliai iš paties Marso kylantis. Ir dabar neseniai pristatyta analizė pirmų maždaug 10 mėnesių surinktų duomenų, tai yra iki praėjusių metų rugsėjo pabaigos surinktų duomenų. Per tą laiką užfiksuota beveik 200 virpesių. Ir tų virpesių visų pobūdis yra atitinka tai, ko tikimės iš tektoninių, o ne meteoritų smūgių sukeltų virpesių. Nes, na, jeigu meteoritas trenkiasi į Marsą, į planetą, tai virpesiai vienaip sklinda, jeigu tai yra iš gelmių kažkur ateinantis virpėjimas, tai kitaip jie sklinda ir galima šitos atskirti dalykus. Mhm. O dar tie, kas, jeigu nukrenta, dalinai ir atmosfera pristabdo ir sudega. Dalinai pristabdo, dalinai sudega, bet aišku, Marso atmosfera daug retesnė negu Žemės, tai nedaug sustabdo, bet visgi panašu, kad bent jau to InSight'o apylinkėse tokių reikšmingų smūgių, kurie suvirpintų pakankamai Marso plutą, kad InSight aptiktų, nebuvo. Bet vat, buvo daugiau nei 150 virpesių kylančių pačioje planetoje. Žemės drebėjimų. Taip. Na, Marso drebėjimą. Tai reiškia, kad Marsas tikrai yra seismiškai aktyvus. Anksčiau irgi buvo taip manoma, kad jis turėtų būti seismiškai aktyvus, bet na, čia yra geriausi įrodymai. Tie virpesiai, aišku, yra įvairių stiprumų. Ir pagal Richterio skalę stipriausios užfiksuotas buvo maždaug 4 balų. 4 balai tai yra visiškai silpnas drebėjimas. Pas mus Žemėje, jeigu toks įvyksta, tai mes net, man atrodo, nepajaustume. Na, čia studijoje ramiai sėdėtume. Taip, ramiai sėdėtume, nejaustume to 4 balų drebėjimo, bet prietaisai tikrai gali užfiksuoti.
ir virpesių, kurių stiprumas mažiau negu 3 balai pagal Richterio skalę, tai jų dažnumas yra toks pat, kokį žemėje užfiksuojame toli nuo tektoninių plokščių sandūrių. Na, Lietuvoje, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, Lietuvoje. Taigi, Marso plutos judėjimas, plutos savybės atrodo yra šituo atžvilgiu gana panašios į Žemės plutą, būtent toli nuo tektoninių plokščių sandūrių. Marse tektoninių plokščių nėra. Jeigu jos kada nors ir buvo, tai jos yra sustingusios, suaugusios į vientisą plutą, jokio tokio judėjimo nėra, dėl to tų didelių drebėjimų tenai nekyla. Bet maži drebėjimai, kurie vat, gali kilti visur plutoje, jie vyksta. Iš kitos pusės stipresnių negu 4 balų drebėjimų neužfiksuota iš viso, o turint omeny, vat, kiek užfiksuota tų silpnesnių drebėjimų, tai jeigu ekstrapoliuotume jų pasiskirstimą pagal tai, ką žinome apie žemės drebėjimus, tai turėtų būti užfiksuota kažkiek ir stipresnių drebėjimų net ir toli nuo tektoninių plokščių sandūrų, nes vis tiek kartais tokie stipresni drebėjimai irgi įvyksta. O veikiančių ugnikalnių Marse nėra? Ne, veikiančių ugnikalnių nėra ir vulkanizmas ten irgi turėtų būti tikrai seniai pasibaigęs. Nes net ir palyginus jaunų šitų vulkaninių nuošliaužų irgi nematome, nerandame. Tai va, bet... Viduje yra magmos vis tiek, ten dar gumpuliuoja. Viduje taip, turėtų būti skysto brandolio, tiesiog pluta yra pakankamai stora ir tvirta, kad neprasiveržia tą magmą lauką. Bet to Marsas mažesnės už Žemę, jis sparčiau vėsta negu Žemė, taip kad ten ir ta magma galėjo būti, na, galėjo žymiai labiau sustingti per 4,5 milijardo metų negu Žemė. Tai va, taigi stiprių drebėjimų Marse nėra, vadinasi, Marso ta tektonika skiriasi, ar seisminis aktyvumas skiriasi nuo Žemės. Ir dabar, na, klausimas bus reikalas suprasti, kaip ir kodėl tie skirtumai egzistuoja. Na ir tolesnė, aišku, insight'o stebėjimai surinkami duomenys, tikimės, kad padės atsakyti šitos klausimus, nes šiaip insight'as turėtų dirbti bent vienerius Marso metus, tai yra apie 2 Žemės metus. Nuo 2018 gruodžio, bent iki šių metų gruodžio jis tikrai turėtų dirbti, bet greičiausiai dirbs ir ilgiau. Ar ten turi brandolinį kokį reaktorių? Ar ką, plutonio kokio? Neatsimenu dabar, kaip jis yra. Saulės elementų tai turi, ne? Ko jis varomas greičiausiai gal saulės elementais. Kaip tik. Bet esmė, kad vis tiek misijos yra planuojamos gana konservatyviai. Tai reiškia, na, planuojama, kad bent jau tiek laiko, kiek numatyta, tikrai veiks, o greičiausiai tai reiškia, kad jeigu kokių ten katastrofų nenutinka, tai tada gali veikti ir daug ilgiau. Tai va, ir per tos vienerius Marso metus kažkiek bus galima suprasti ir kiek keičiasi Marso seisminis aktyvumas per visus metus, kai jis, tarkim, kai ten ateins, keičiasi metų laikai ir panašiai. Insight'as nusileidęs yra maždaug ties Marso pusiaujų, keli laipsniai nuo pusiaujų į šiaurės pusę. Šiaurinėme pusėtulė šiuo metu yra vasara, na, bet... laikui bėgant ateis ir žiema, vadinasi, šiek tiek irgi temperatūros svyravimai bus, tai įdomu bus nustatyti, vat, kiek tas seisminis aktyvumas keisis laikui bėgant. Bet ar klimatas, nu, aplinkos temperatūra lemia kažkokį giluminį tą geologinį veiksmą? Gali būti, kad, tarkim, dalis seisminio aktyvumo kyla dėl to, kad sušilusios uolienos plečiasi ir atsiranda virpesiai, atšalusios traukas irgi atsiranda virpesiai. Ypač jeigu yra kokių lakių medžiagų, tarkim, vandens ledo, kur nors negiliai po paviršimi, tai jis gali sušilęs ten plėstis, ežėt uolienos ir panašiai. Taip, temperatūra gali turėti poveikį ir, tarkim, dienos nakties skirtumas, vasaros žiemos skirtumas, jie gali turėti efektų. Na, tikėkime, kad nors, kai sulauksim dar, kai žmonės nuskris, išsilaipins Marse ir galbūt jie irgi galės sakyti, va, pajutame, kad biškutį suvirpėjo kažkas. Na, 3-4 balų drebėjimo turbūt nepavyks pajusti, bet kai žmonės nuskris į Marsą, tai
daugybę tyrimų bus galima daryti ir daug greičiau, nes žmonės būdami vietoje jie galės ir daugiau improvizuoti ir greičiau galbūt analizuoti duomenis, pakeisti tiesiog kažkokius naujoviškus eksperimentus. Taip, tarkim ir tokį gręžinį išgręžti. Na, jeigu ten būtų žmogus su pneumatiniu kūju, jis galėtų bent jau pabandyti keliose vietose išgręžti ir rasti, kur pavyksta tos 5 metrus įsigręžti. Tuo tarpu insight'o zondui, na, neišeina tai padaryti, jau kur pradėjo gręžti, ten ir turi bandyti toliau. Mhm. Kągi, tikrai laukiam, kada nuskrisi ir išsilaipin žmonės. Mhm. O dabar, kokia yra antroji naujiena? Antroji naujiena yra apie baltąją nykštukę, kuri turi labai keistas savybės. Apskritai, baltosios nykštukės yra žvaigždžių panašių į Saulę liekanos. Tai yra, na, tokia žvaigždė mirus lieka baltoji nykštukė. Panašiai į Saulę, tai turi omeny masę, nes žvaigždės evoliucija pagrinde apsprendžia jos masę. Jeigu žvaigždės masė neviršė 8 Saulės masų, tai gyvenimo pabaigoje tokia žvaigždė būtent, na, ji tampa milžinė, išsipučia, paskui po kurio laiko pabuvimo milžinę, ji nusimeta išorinius sluoksnius, bet taip gana lietai ir švelniai lyginant su supernovos sprogimu. Taigi sprogimo neįvyksta ir tiesiog branduolys žvaigždės susitraukia į baltąją nykštukę. Ir šviečia baltas toks rutuliukas. Taip, šviečia baltas rutuliukas, kuris tik susiformavęs būna labai karštas, apie 100 000 laipsnių paviršiaus temperatūros. Tarkim, Saulės temperatūra paviršyje yra mažiau negu 6000 laipsnių. Tai matosi, kad tikrai labai didelis skirtumas. Bet tai yra labai mažas objektas. Tarkim, Saulės masės baltoji nykštukė būtų maždaug Žemės dydžio. Nu, bet vis tiek didelė. Taip, vis tiek didelė, bet gerokai mažesnė už žvaigždės. Dėl to šviečia galų gale neryškiai. Labai karšta šviesa, dėl to spektras pasislinkęs į mėlyną pusę ir dėl to jie atrodo gana balta ar net melsva, bet palyginus neryškiai. Tai va, laikui bėgant, kiekviena baltoji nykštukė vėsta, dėl to išmatavę paviršiaus temperatūrą galime įvertinti, koks yra jos amžius nuo susiformavimo, kiek laiko praėjo. Taip pat baltosios nykštukės dažniausiai yra sudarytos pagrindė iš anglies ir degonies, todėl kad tokių žvaigždžių kaip Saulė termobrandulinės reakcijos vyksta maždaug iki tol, kol jose atsiranda daug anglies ir degonies centre, ir tada jau tolesnės brandulinės reakcijos nebegali vykti, nes žvaigždė nesusitraukia iki pakankamo slėgio ir temperatūros centre, kad galėtų palaikyti tolesnės reakcijas. Taip, užgęsta. Taigi lieka daugiausia anglies ir degonies, bet tokios baltosios nykštukės paviršyje dažniausiai yra šiek tiek atmosferos, ir ta atmosfera būna įprastai sudaryta arba iš vandenilio ir helio, arba iš helio ir anglies. Tiesiog, na, vėlgi ten priklauso nuo masės, priklauso nuo įvairių dalykų. Anglies atmosfera, tai anglies kažkai. Anglies dujos, na, CO2. Irgi, ne CO2, bet tiesiog ten yra labai karšta. Taip karšta, kad anglies atomai irgi yra išgarinami ir jie tiesiog sklando kaip dujos. O spalva jo dajaučiu? Kaip smalkės. Na, kad smalkės ar ten suodžiai, kokie tai jau yra ten stambesni cheminiai junginiai. Patys anglies atomai, jie kaip dujos, net nežinau, ar labai turėtų kokią spalvą. Taip, ar kiek jie ten sugertų, ar spinduliuotų kokio spektro regimojo daly. Tai va, bet atmosfera paprastai būna arba vandenilis su heliu, arba helis su anglim. Bet kuriuo atveju helio atmosferoje dažniausiai būna nemažai. Šita baltoji nykštukė neseniai atrasta, ji turi labai ilgą kodinį numerį, kažkokio gražaus poetiško pavadinimo neturi, bet ji turi kelias keistas savybės. Viena keista savybė yra jos masė. Įprastai baltųjų nykštukių masės, tų, kurias mes žinom, yra apie 60-70% Saulės masės.
Kaip minėjau, baltoji nykštukė atsiranda kaip žvaigždė, kurios masė neviršia 8 saulės masių, nusimeta išorinius sluoksnius ir lieka jos ta centrinė dalis. Ta centrinė dalis yra tik tai nedidelė žvaigždės masės dalis. Bet vis tiek daug sveria. Taip, bet na, vis tiek daug sveria. Tarkim, saulė, kaip pavirs baltąją nykštukę, na, tai apie 60% jos masės turėtų liktame brandulėje. Masyvesnės žvaigždės, jos šiek tiek didesnės baltąsias nykštukės turėtų duoti, bet tų masyvesnių žvaigždžių ir gerokai mažiau yra. Dėl to būtent dauguma baltųjų nykštukių, kurias žinom, yra kažkur 60-70% saulės masės. Šita baltoji nykštukė yra... 1,14 saulės masės berods. Mhm. Taigi beveik dvigubai masyvesnė negu, negu įprastai randamos. Kitas dalykas yra jos atmosfera. Jos atmosfera yra sudaryta iš vandenilio ir anglies. Helio ten praktiškai visiškai neaptikta. Vėlgi labai keista, kitos baltosios nykštukės su tokia atmosfera nežinome. Čia tas pats helis, kurį balionus pučia. Taip, taip, tas pats helis, kurį balionus pučia. Ir helis antras gausiausias elementas visatoje po vandenilio. Vandenilio yra pradžioj, kai tik susiformavo visata, tai susiformavo apie 75% vandenilio, apie 25% helio. Laikui bėgant jų abiejų po truputį mažėja, kitų sunkesnių cheminių elementų po truputį daugėja, bet vis dar visatoje yra na, gal kokie 5% sunkesnių už helio cheminių elementų, vandenilis ir helis vis dar dominuoja. Mes sudarom tos 5%. Taip, mes, na, mūsise vandenilio irgi yra nemažai, nes visgi vanduo yra nemažą dalį mūsų masės sudaro vandenyje, visgi vandenilio yra daug. Helio mūsų organizmuose taip jau beveik nėra, nes helis nedalyvauja cheminėse reakcijose. Taigi, turim masę, turim atmosferą ir dar vienas dalykas yra jos judėjimo greitis aplinkinių žvaigždžių atžvilgiu, kuris irgi yra gana didelis, apie 130 km per sekundę. Apskritai, žvaigždės mūsų galaktikoje, tarkim, Saulės aplinkos žvaigždės, galaktikos centro atžvilgių juda maždaug 220 km per sekundę greičiu. Bet jeigu atmetam va šitą judėjimą galaktikos centro atžvilgių ir tiesiog pasiimam aplinkinių, tarkim, keliasdešimties ar kelių šimtų žvaigždžių greičių vidurkį, tai to vidurkio atžvilgių šitos žvaigždės juda na kelių, gal keliolikos km per sekundę greičiu. Šita baltoji nykštukė juda žymiai greičiau. Čia gerokai daugiau. Taip, būtent gerokai daugiau, apie 130-140 km per sekundę. Tai yra, žiauriai greita, oi, taip skrenda. Yra žinoma, kad kuo žvaigždė senesnė, tuo jos greitis aplinkinių žvaigždžių atžvilgių yra didesnis. Nes greičiausiai taip yra todėl, kad kai žvaigždės susiformuoja, tarkim, galaktikos diske žvaigždžių populiacija susiformuoja, tai laikui bėgant tos populiacijos diskiškumas nyksta ir tas diskas vis storėja, plečiasi, vadinasi, vertikali judėjimo komponentė pasidaro vis didesnė ir dėl to gaunasi, kad greitis aplinkinių žvaigždžių atžvilgių irgi didėja. Tai šitas didelis greitis kaip ir byloja, kad žvaigždė yra sena, na, kad jis seniai, kad pati ta pirminė žvaigždė, iš kurios atsėdo baltoji nykštukė, susiformavo kažkada labai seniai, kad iki dabar galėjo įgyti tokį didelį greitį. Iš kitos pusės žvaigždės paviršiaus temperatūra nustatyta yra gerokai didesnė, negu tokio amžiaus baltųjų nykštukių turėtų būti. Taigi pagal tą paviršiaus temperatūrą atrodytų, kad jie kaip tik yra ten kokių 1,5 milijardo metų ar panašiai, gerai, kas yra daug mažiau negu galaktikos amžius, kuris yra 10 milijardų metų. Tai va, taigi didelė masė, keista atmosfera ir keistas judėjimo greitis, nurodantis amžių, kuris netitinka amžiaus, kurį gaunam iš temperatūros, leidžia spręsti, kad šita baltoji nykštukė greičiausiai susidarė susijungus dviems kitoms baltosioms nykštukėms. Nes jeigu dvi žvaigždės yra dvinarėje sistemoje, sukasi viena aplink kitą, ir laikui bėgant viena žvaigždė numiršta, paskui kita žvaigždė numiršta, jeigu jos abi suformuoja baltasis nykštukės, tai gauname dvinarę sistemą, kur dvi baltosios nykštukės sukasi.
jeigu jos ten besisukdamos tarpusavyje vis tiek sąveikoje, jų gravitacija jas pačias šiek tiek ištampo ir laikui bėgant jų orbita sumažėja ir jos gali susijungti į vieną. Iš principo. Tai vat gali būti, kad čia mes turime tokio proceso padarinį. Mhm. Tai yra pirmas kartas, kai atradom baltąją nykštukę, kurią galim taip gana pagristai teikti, kad vat yra susijungimo padarinys dviejų kitų baltųjų nykštukių. Šiaip yra manoma, kad gali būti, jog dvi susijungiančios baltosios nykštukės yra pagrindinis kaltininkas vienos supernovų rūšies. Nes kai kurios supernovos įvyksta, kai masyvi žvaigždė miršta gyvenimo pabaigoje, ten brandolys susitraukia iki neutroninės žvaigždės arba juodosios skylės ir aplinkiniams sluoksniams atiduoda tiek daug energijos, kad įvyksta supernovos sprogimas. Mhm. Bet kitas supernovų variantas yra toksai, kai baltosios nykštukės masė išauga iki didesnės negu maždaug 1,4 saulės masės, tai tada ta masė baltosios nykštukės gravitacija pasidaro pernelyg stipri ir ta baltoji nykštukė susitraukia irgi. Joje prasideda tada termobrandolinės reakcijos, būtent ta anglis ir deguonis gali pradėti vėl jungtis. Dėl slėgio. Taip, dėl didelio slėgio, dėl aukštos temperatūros ir tos termobrandolinės reakcijos labai greitai išskiria tiek daug energijos, kad visa ta baltoja nykštukė ištaško, nieko ten nebelieka. Ir taip pat išspinduliuojama labai daug energijos, gaunam supernovą. Šitos supernovos yra labai svarbios, nes panašu, kad jų visų maksimalus pasiekiamas šviesis yra labai panašus ir labai glaudžiai susijęs su to, kaip greitai jos blėsta. Žodžiu, jeigu didesnį absoliutinį ryškį pasiekia, tai tada blėsta lėčiau, jeigu žemesnį blėsta greičiau. Ir įvertinę, kaip sparčiai jos blėsta, mes labai gerai galim pasakyti, koks turėtų būti absoliutinis ryškis. Jeigu mes tą galim pasakyti, mes galim labai gerai nustatyti, kokiu atstumu ta supernova yra nuo mūsų. Vadinasi, tai leidžia mums matuoti labai didelius atstumus visatoje. Ir tie dideli atstumai visatoje padeda mums susidaryti vaizdą apie tai, kaip visata plečiasi. Žodžiu, mes norim kuo geriau suprasti šitas termobrandulinės supernovas. Tai yra pasakyti, na, kokie procesai jie sukuria ir kaip iš tiesų yra susijęs jų tas maksimalus ryškis su blėsimo sparta ir kiek gerai mes jas galim naudoti kaip tos atstumo matavimo priemonės. Tai vienas iš būdų baltajai nykštukiai išaukti iki daugiau negu 1,4 saulės masių yra būtent dviems baltosiams nykštukiams susijungti vieną. Mhm. Ir manoma, kad va tokie susijungimai kartais vyksta ir jie sukuria gal bent dalį tų supernovų. Tai dabar, kai atradom baltąją nykštukę, kuri yra susidarę susijungus dviems, bet to susijungimo metu neįvyko supernovos sprogimas, nes nepakako dar masės. Reikia dar vienos, bet šita baltoji nykštukė leidžia mums išsiaiškinti, kaip vat elgiasi tos baltosios nykštukės, kurių masės yra artimos šitai kritiniai masiai. Na, 1,14 saulės masės dar nėra 1,4, bet vis tiek gerokai arčiau negu ten 60-70% saulės masės. Taigi šitą baltąją nykštukę tyrinėdami, gal ir daugiau tokių pavyks atrasti, mokslininkai tikisi nustatyti ir geriau suvokti, kaip vyksta ir tos termobrandulinės supernovos ir kodėl jas vyksta ir taip pagerinti iš visą supratimą apie visatos plėtimas. Galiausiai. Mhm. Tikrai įdomus dalykai. Visada smagu išgirsti, kastyti, pasakojantį ir tikrai pasinerti į visišką kosmosą. Tikiuosi ir jūs tai žiūrovai patyrėte ir ačiū šiam kartui tiek. Palaikykite mokslo sriubą, Patreon'e, remkite Kastyčio puslapį, Konstant.lt, skirkite daugiau nei 1% mokslo sriubai pajamų mokesčio. Ir kągi, susitiksim už 2 savaičių. Iki. Rėmėjas Benedikto Gylio paramos fondas.